Niekur nedirbo, augino vaikus, prižiūrėjo namus. Vaikų šeima turėjo 4. Vyriausias sūnus Ilja, labai gražus vaikinas. Ir 3 dukteris. Matilda, Mika ir Grūnė. Šeima kartu pusryčiaudavo, pietaudavo ir vakarieniaudavo. Tėvai nuo mažens vaikus mokė darbštumo, pareigingumo, pagarbos, atjautos. Tėvai labai norėjo, kad jų vaikai mokytųsi ir užaugę taptų dorais Lietuvos piliečiais. Ir niekas negirdėjo šeimos nesutarimų, kurie būtų sprendžiama viešai. Olkinas mėgo skaityti rusų klasiką. Skaitė Lermontovą, Puškiną, Nekrasovą, Dostojevskį. Nors ir būdamas žydas, Olkinas buvo palankus bažnyčiai ir katalikams. Jis artimai draugavo su Ponemunėlio klebonu Matelioniu. O šis sekmadieniais Olkinų namuose gerdavo arbatą. Purvinosios vardas! Valia! Jos nurodymu perkirdavau juostelę. Valia! Mes su Olkinų vaikais žaisdavom vaistinę. Olkinas mums duodavo tuščių buteliukų nuo vaistų ir dėžučių ir mes visas dienas žaisdavom vaistinę. Vienyskite vaidės! Vaistų nuo paidų viduriu! Liucijos senelio Marcelino Neniškio lentuvėje tarp rastų vaikai įsirinkdavo teismo salę. Kas vaikų protų nusikalsdavo, tą ir teisdavo. Apie pabėgusią ir pasiklydusią jauną. Liucija, Mika, Matilda ir Grūnė ypač laukdavo iš Kauno parvykstant Liucijos tetos Teofilijos, kurie veždavo apie 10 metrų spalvoto perkelio. Ir tada Liucijos bobutė Nelė Neniškienė visoms mergaitėms pasiūdavo vienodas sukneles. Gražiai sutarė ne tik vaikai, bet ir Olkinų ir Neniškių kiti šeimos nariai. Anelė Neniškienė dažnai atnešdavo kaimynams sūrių, sviesto. Vaikai pietus dažnai valgydavo Olkinų namuose, o pavakarius pas Neniškius. Pas Olkinus labai žiūrėdavom švaros, ten net po lovą dulkelės neras. Visas gėlės ir paukšteliai. Šaukė vienas paskui kitą. Labą rytą. Į rasotą plačią lanką bandą išginė mergytė ir pasveikino ją gėlės ir saulutė ir paukšteliai. O visur tik saulė, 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 dangum iridenas. Saulė, nardo po upelį, saulė, kiekvienam žiedelį, saulė kiekvienoj taureliai, kiekvienam rasos lašelį. Bet skaiščiausiai šviečia saulė, akise mažos mergytės. Akis skaidrios, akis skaiščios, sveikina linksmai pasaulį tokį gaivų ir saulėtą labą rytą. Labą rytą! Daug kelių į saulę veda tūkstančiai kelių. Tu eini žengi į saulę vieškeliu plačiu, širdį mylinčią ir gerą Lietuvai neši. Ir girdžiu, tai skamba žodis lyg malda šviesi. plačios lankos, Skambios skardžios giesmės Lietuvos, tavo žodį amžinai kartos. Širdį mylinčią ir gerą Lietuvai neši. Ir girdžiu, tai skamba žodis lyg malda šviesi. Sovietams okupavus Lietuvą, Olkinų vaistinė buvo nacionalizuota. Provizorius bei jo šeimos nariai toliau gyveno tyliai, todėl sovietų represijos ir trėmimai jų šeimą aplenkė. Bet tą patį birželį į Lietuvą įžengė nacių kariuomenė. Kažkaip keistai pradėjau justi gyvenimą. Aš įjuntu, kai einu gatve blogai apsirenkusi, kai džiaugiuosi sutaupiusi 2 rublių, kai galvoju apie būtiną ir negalimą atsiskyrimą, kai mokausi kalbotyrą, kai myliu visą savo širdimi, visais jausmais.
Aš juntu gyvenimą, o gyvenimas taip arti. Pilimo ir Stepono gali. Mano šaltam kambarį. Mano tuščioj dideliai kaip bažnyčios vidus siela. Ir aš nežinau, kodėl man nerūpi, kad nesulaukiu jo laiško, kad jis neatvažiuoja, kad susitinka su Chaim. Kokia kvaila ir amžinai besikartojanti meilės istorija. Ir po pietų apylinkė sudrebino klyksmai ir... Vakare į mūsų Vaitkevičių. Ir tvirti, ir trapūs. Kada tėvas Matlės dienoraštį perdavė kunigui Matelionį, tiksliai niekas nežino. Kunigas Žydaitės dienoraštį slėpė didžiojoje Panemunėlio bažnyčios altorijoje pusėje po grindimis. Vėliau šią relikviją parodė vargonininkui ir filologui Andrijauskui, o šis perdavė literatūrologai Irenai Vesaitei. Tai ji pirmoji prabilo apie nelauktai nutildytą jaunos poetės Matildos Olkinaitės mūzą. Mums išliko dėja tik skurdžios nuotrupos Matildos gyvenimo. Trumpas jos gyvenimo istorijos išsaugotos dienoraštyje. Tikėkim, kad Olkinaitės eilėm skirtas kitoks likimas.